Vadinasi, jumis aš gyvūnė Dalia Sekmokienė ir šiandien apie labai įdomią savęs stiprinimo praktiką pagumburio hipofizės antinksčio šies. Ir šiek tiek sveikuoliai, kurie moka meditacijų, moka mankštos ir aišku labai prisižiūri savo mytybą, vis tiek kažką naujo nori sužinoti ir kažką naujo nori pridėti tą savo gyvenimą. Ir aš tą pamokinsiu padaryti labai paprastu būdu, paaiškindama, kad reikia save keisti ir keisti netgi savo ketinimus ir savo troškimus, savo norus. Nes aukštoji filosofija sako, kad dabartinis amžius tai yra kova tamsos ir šviesos dėl žmogaus troškimų ir žmogaus norų. Kaip sakoma, eina žmogus ir kitas eina žmogus, du žmonės ir sutinka katę. Ir jie abu turi vienodas galimybės, vienodas materialias sąlygas, vienodas šeimas, panašios sudėties ir pažiūrų, bet vienas įspirs tą katę, kitas sužeista tą katę parsineš. Ir aišku, bus skirtingas šitie žmonių likimas. Tai filosofinė dalis, bet laukite, žiūrėkite iki galo. Nes aš pakalbėsiu ne vien apie filosofinę dalį, bet ir aš apie mitybą ir kvėpavimo pratimus ir kaip truputį, truputį kažką naujo jūs išmokit. Bet pradėsiu nuo aukštosios filosofinės dalies minutę Upanišadų. Tu esi toks, koks yra didžiausias tavo troškimas, tai yra tavo noras. Koks didžiausia gyvenime tavo vertybė, koks ketinimas. Aišku, mes turim tuos horizontaliuosius, paprastus, ne iš aukštesnio informacinio lauko ateinančius, bet valgio, gėrimo, miego, turėti asmenį partnerį, vaikus, kitiems šeimą, kitiems galbūt kažkokios vienuolio kelias. Bet didelis troškimas kažką tai nuveikti žmonijos labui kažkur mūsų širdyje kaip dvasia. Yra. Ir tu esi toks, koks yra didžiausias tavo troškimas. Ir kartais nesąmoningai pasielgiam netgi taip, kaip didžiausias troškimas, kokios yra mūsų vertybės. Tai tą mes ir ketinam daryti. O koks ketinimas, toks poelgis. O poelgiai apsprendžia likimą, todėl vienas žmogus mokytojauja ir daug žmonių išmoko, kitas atsisakęs turtų, kaip tėvas Stanislavas tampa vienuoliu. Dar kitas atsiduria kalėjime. Arba sąžinės kamuojamas, daug žmonių nužudęs, net ir nusižudo. Bet mano tikslas yra pakalbėti, kaip sveikiau gyventi. Bet pradedant sveikiau gyventi, atsiminkit, kad žiema ir dabartinis laikotarpis advento labai geras apgalvoti savo troškinimams ir ketinimams. Ir tam reikia padaryti tarsi vidinę tuštumą. Mes labai daug dirbam, mūsų visa civilizacija, lietuviai labai darbštūs. Ir tada išsiderina šiek tiek tai parasimpatinė nervų sistema ir mes visur skubam, lekiam, nespėjam, nėra darnos harmonijos, imam nemiegoti, atsiranda tikai dažniau plaka širdis, atsiranda aritmijos. Ir mes bandome ten nuvažiuoti sanatoriją ir vol laikus neišsidėliojam, iš vienos procedūros lekiam į kitą. Tada jau nebetinka ir tos pažintinės kelionės, geriau pailsėti, pagulėti kažkur, kur dabar pinigai mažiausia Egipte, bijo kiti žmonės važiuoti. Nu ir ką daryti? Viską galima padaryti ir namuose. Sureguliuoti mitybą, daryti lėtą, ramę mankštą, kam nerimas kamuoja, tai aš nerimui iškart kelis pratimus. Vieną, kad šiltu. Kūno temperatūros, sezamo ar kitų aliejų, tašką baikuai labai gerai masažuokit, fenčiai. O geriausia, daryti sklastymą ir visą galvą, užsidėti kepuraitę arba miegoti ant specialios pagalvės ir taip kas kelias dienas ryte išsimaudyti labai gerai, daug panaudoju šampūno, labai gerai ir žvilgės plaukai, galbūt nereiks kondicionierių. Bet aliejaus naudojimas nuima vėjus, vadinasi vidinis vėjas. Tai labai plačiai buvo praktikuojama ir Tibeto medicinoje, kai ant taško baikui uždedamas kažkoks tai aliejingas, karštas dalykas. Žmogui atsigulus ant trečios akies buvo lašinama ajurvedoje irgi šiltas aliejus ir tas lėtas lašėjimas, biškį galva užverstais guli,
nutekėdavo, labai pramindavo mintis. Bet aš jums paprastą dalyką pasakysiu. Jeigu mes įkvepiam ir lėčiau iškvepiam, iškvėpimas aktyvuoja parasimpatinę nervų sistemą. Ir vagus nervą aktyvuoja tam tikras kaklo pasukimas. Tai va, aš pasuku į dešinę pusę labai nedaug, mažiau kaip 40, vos vos makrą pakeliu, akis į viršų, galiu ir užsimerkti. Bet tada žiūriu per kaktą, per tą vietą, lyg į tolį. Vis tiek aš žiūriu. Geriau galima atsimerkus, kaip jau užsimerkus ir įkvėpiu. Iškvėpiu. Įkvėpiu. Iškvėpiu. Į kitą pusę irgi. Smakras aukštyn, pasižiūriu. Aukštyn. Įkvėpiu. Iškvėpiu. Įkvėpiu. Iškvėpiu. Parasimpatinė nervų sistema ir vagus nervo normalus veikimas užtikrina, kad gerai labai veiktų visi ten raukai, sfinkteriai, nebūtų jokios tulžies skrandyje, nebūtų rūgščių kilimo, nebūtų atsikilimo. Įnervuoja skrandžio veiklą, sulčių skrandžio išsiskyrimą, tulžies veiklą, žarnyno veiklą. Galima truputį pastuksent nuo apačios į viršų. Ir sėdmenis, irgi aktyvuosim vagus nervą. Be to, yra daug mokslinės jau literatūros, kad šio nervo aktyvavimas mažina uždegimus. Labai daug straipsnių, aš esu vedus biohakingo paskaitas, jas dar galima nusipirkti pas Dalią Rukienę. Ir jūs pačios pamatysite, kiek daug yra pratimų ir kiek daug galimybių, nes lėtiniai uždegimai paskui veda prie autoimuninių ligų, sąnarių uždegimo, reumato, skydliaukės uždegimo. O vien vagus nervo stiprinimo pratimai be galo padės. Ir rytuose vagus nervo aktyvinimo pratimams buvo tam tikros pozos, iš jogos pozos tai kobros poza, bet irgi reikia truputį galvą pasukti ir aukštyn pasižiūrėti, galvą pasukti, aukštyn pasižiūrėti. Kai stuksenam, galima dar rankas pastuksenti. Kitas pratimas, kuris įrodyta stiprina hipofizės, pagumburio ir antinksčius, tai yra sumažina ir streso padarytus padarinius. Tai mes irgi žiūrim į viršų, bet jau galva nekyla, kaip tik pečiai, kaip kalno pozoje atgal. Ir aš žiūriu į priekį, o paskui pasižiūriu aukštyn ir užsimerkiu. Jeigu man akis vėl nusileidžia žemyn, tai aš įsivaizduoju, kad aš žiūriu pro tą vietą iš vidaus. Ir liežuvį turiu laikyti prie dantų. Aišku, aš jums aiškinsiu ir negaliu liežuvio laikyti prie dantų, bet aš irgi užsimerkiu. Ir aš iškart pradedu jausti kaktą, pakaušį ir stuburą. Ir aš įkvepiu. Trys, o iškvėpiu per kažkokius penkis, dar geriau per šešis. Įkvėpiu trys ir iškvėpiu. Ir visą jaučiu kaktą, pakaušį, stuburą. Ir rankas tada aukštyn. Galima į priekį suspaustas. Ir paskiau irgi kvėpuoju. Kvėpavimo metu visą laiką jaučiu kaktą, pakaušį ir stuburą. Ir taip pakvėpuoju 5 minutes ir kai ištiesiu, turiu jaust gyvybę savo delnuose, rankose. Taip pat ištiesiamos ir kojos. Ištiesiu va taip kojas, pirštus užriečiu ir kvėpuoju. Aš dabar žiūriu į jus, bet šiaip akis turi būti užmerktos. Dar kartą pakartoju. Jaust kaktą, pakaušį, kas galite ir viršugalį, ir visą stuburą. Ir tai yra mokslo įrodytas gydymas, nes gydomos endokrinės liaukos ir labai mažinami uždegimai. Iš vis parasimpatinės nervų sistemos veiklos sunormalizavimas sisteminius uždegimus lėtinius visus panaikins. Tai yra ilgo ir sveiko gyvenimo garantas. Ilgas tai nebūtinai sveikas. Tai va jūs šio to naujo išmokot. Aš pasižiūrėkit mano kitus video, labai svarbu bendravimas su medžiais. Žiemą irgi galima bendrauti. Išeikit pasivaikščiot, pasimėtykit sniegu, būtinai denkit galvą, nes šaltis irgi pakenkia žmogui. Yra būtinybė žiemos metu daugiau valgyti šilto maisto. Va dabar pats laikas grįžus iš pasivaikščiojimo, išgerti imbiero su spanguolėm, kas galite ir šiek tiek medaus įsidėti, kas negali, ten diabetas ar kiti dalykai. Šildančias prieskonių arbatas, nebūtinai imbiero, šildo ir kardamonas ir cinamonas, jis beje mažina ir cukraus kiekį.
kraujyje ir antibakteriškai veikia. Ir kad vakare geriau užmigtumėm ir mūsų geriau parasimpatinė nervų sistema veiktų, aš dar vieną siūlau tokį pratimą. Kai darysit bet kokį va tą pratimą, žiūrėsit į kairę, į dešinę ir akis užkelsit, po biskį mažinkit šviesą. Jeigu jūs neturit tokio prietaiso, kad tas šviesumas, tai galite įsijungti mažą lemputę raudonos šviesos arba būna druskos kristaliai iš Lenkijos ir jos nuspalvinta tokia šviesa, lyg tai būtumėt prie židinio arba kas turi židinį dar geriau prie malkų, kur po biškį tos malkos gęsta ir po to jūs jau einat miegoti. O ką jūs veiksit tuo laiku? Jūs galite pagulėti ant jogos kilimėlio, o kojas užsidėti truputį aukščiau, taip sulenktas ant kėdės. Dalį ir paskui sulenktas ant kėdės arba pusiau sulenktas. Neturi būti smarkiai įtempto, čia nėra kažkoks pratimas atpalaidavimui. Tai irgi stiprinsis parasimpatinė nervų sistema. Arba lovoj, ar šalia lovos ant jogos kilimėlio galit sėdėti ir daryti tą pratimą, net tą, kur aš sakiau, hipofizės antinksčių, ten ašies stiprinimas, o tiesiog galva truputį į vieną pusę, į kitą. Galite labai lėtus judesius. Tarsi norėtumėte apglėbti visą pasaulį ir įdėti savo širdį. Siųskite geras mintis. Įsivaizduokite aplink tokią šviesą. Jeigu neturite to židinio, tai įsivaizduokite, kad tas židinys dega. Jūs jį matykit. Ir tą šviesą siųskite. Ir pasistenkite iškvėpti geras mintis kitiems, savo šeimim, savo giminėm, draugam. Ir aišku, kai ateis tas metas, jau savaitę dvi iki Kalėdų, pasistenkite, kad kalėdinės dovanos, tai Kalėdos Kristaus gimtadienis, lyg tai ir Kristui dovanotumėt tasai savo vaikam, kad išmoktų tokius darbus, kad džiugintų kitus žmonės, tai tikrai bus, kad ir dovana nereliginė, bet atitiks tą Kalėdų dvasią, ne vien kimš saldainius. Ir prieš tai savaitę ar dvi geriau dovanas iš anksto nusipirkit. Palikit laiko apmąstymui. Eina tokia galinga dabar energija ir tiek daug galima suvokti, ypač po šitų va pakvėpavimų, tai jūs netgi ne tik apsivoksit, jūs pajusit norą valytis, padaryti vidinę tuštumą, daryti mankštą, padaryti jogos pratimus, kiekvienam savo kelią, arba įtraukti maisto racioną ir sužinoti, ypač moteris, naujų patiekalų. Sako, kad nėra ką maitintis, bet kai sakau, yra 200 patiekalų vien iš cukinijų ir 500 iš baklažanų skirtingų. Tai tikrai daugiau negu iš mėsos aš šiek tiek parodžiau, jau ten kruopas sluoksniuot su daržovėm, su visokiais vadinamais nutunietukė, tai dar didesnis dalykas. Ir atsiminkit, visada sekit savo ketinimus ir norus. Ir tegu jūsų poelgiai ir likimas būna šviesūs ir jus džiugina. Sėkmės visiems!